Leiskite mums prisistatyti, mes kaimynai. Mes persikėlėme į gatvę. Kai kas sako, kad esame pati nuostabiausia draugų grupė. Jūs kada nors norėsite susitikti. Ir jei turite laisvą akimirką, maloni dama su grožiu tokia reta. Norėtume skirti minutę ar dvi jūs dominančią temą. Mes atstovaujame Mart. Didžiulė gėrybių šalis. Ar neprieštarautumėte, jei mes įsikištume? Atrodo, kad jums gali prireikti kai kurių dalykų. O, taip, taip, kodėl aš tik taip sakiau? Meldžiuosi, kad nesuprastumėte to neteisingai, mano brangioji, bet mano pirminis pastebėjimas yra toks. Pasiruoškite tikrai maloniems dalykams. Pasižiūrėk, pasižiūrėk. Jei nori didelės skrybėlės, mes tai gavome. Jei jums reikia klijų tūbelės, gavome, paėmėme. 20 galonų vok, jie yra sandėlyje. O jei reikia šaldytuvų, norėdami išlaikyti šviežią bulvių košę arba milžinišką oro kompresorių, norėdami nupūsti vaisinės muses nuo savo komodos arba dehidratuotas štrudelis arba nosies žiedas pudeliui arba 5 svarų skardinę tuno ir šiek tiek plekšnių nardyti. Jei jums reikia guminės žarnos, mes juos turime. Rodo dendrų medis. Turime 3. Apvyniojimas aplink denį. Reikia patikrinti. Bet jei reikia langų grandiklio ir tualetinio popieriaus šiukšlių, arba raketinis replių rinkinys ir erdvinio garso stiprintuvai ir saulės kalakutienos smulkintuvas arba paminkštintas gopfer bopper ir flaneliniai marškiniai, kad atrodytų niūriai ir šiek tiek virvės važiavimui bungiai. Tai, ką minėjome, yra tik dalis apie nuostabius dalykus, kurie dar ateis. Šios jūsų saugomos nuotraukos yra tokios gražios. Bet jūs tikrai turėtumėte pasinaudoti mūsų patarimais. Laimė laukia Mart. Viskas, ko jums reikia, yra daug daugiau daiktų. Taigi, jei nusipirksiu daugiau daiktų, tai mane pradžiugins. Nemanau, kad tai tiesa. Taip, tai yra. Ne, tai nėra. Taip, tai yra. Ne, tai nėra. Taip, tai yra. Ne, tai nėra. Kaip aš galėjau sau leisti to nedaryti?